dar kartelį užsukė į šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata. Jei tai yra pirmasis šio kanalo įrašas, kurį žiūrite, tai nepamirškite užsiprenumeruoti šio kanalo ir stebėti jo veiklos. O šį kartą aš filmuoju jums video susijusiu su mano gimtadienio dovanomis, kurias aš gavau prieš ir per, sakykime, savo gimtadienį. Tad jeigu jums įdomu pasmalsauti, kągi gavau dovanų, likite žiūrėti šį video. Jeigu dar nematėte pirkinių video, tai kviečiu pasižiūrėjus šį video užsukti į ankstesnį video, kuriame minėjau, kad filmuosiu gimtadienio dovanų video atskirai. Tai žodžiu, trumpa istorija ta, kad dovanas aš padėjau gauti gal 2 ar 3 mėnesiai prieš tai, tai čia toks kaip ir visas surinktas, visas rinkinys, taip sakant, gimtadienio dovanų, negavau visko vienu kartu, vienu smūgiu, ypač nuo mano vyro aš turiu menį, nes jis man nupirko vieną daiktą ir man sakė, kad tai jau mano gimtadienio dovana, po to praėjo kažkiek laiko nupirko kitą daiktą, ir žodžiu. Kaip ir išėjo kelios dovanos, nešvenčiau gimtadienio, kažkokio šventės neturėjau tikrai su 50 žmonių, bet švenčiau 3 dienas su skirtingais žmonėmis, vakarienė, pietus ir taip toliau ir panašiai. Tikrai neblogai praleidau, sakykime, tą savaitgalį gimtadienį, nes mano gimtadienis buvo sekmadienį, tai pradėjau nuo penktadienio, taip sakykime. Tai žodžiu, pradėsiu nuo dovanų, sakykime, gal maždaug taip chronologiškai, jeigu taip galėtume pasakyti, nuo pirmos, prieš kelis mėnesius gautos dovanos iki paskutinės. Tai pirma dovana, nors mano vyras sako, kad tai ne dovana, čia buvo kaip ir vos nebūtinybė, bet aš laikau tai dovana. Turiu minį šitą vaflinę sumuštinių daryklę, taip sakant, iš Tefal. Kodėl sakau, kad tai yra vaflinė ir sumuštinių daryklė? Todėl, kad šita dalis yra keičiama, išimama, šita, kaip matote, yra sumuštinim skirta, jau aš ją panaudau ir mes turėjom sumuštinių daryklę. Aš labiau norėjau vaflinės, bet kadangi pamatėm 2 viename, tai įsigijom šitą daiktą, taip sakant, kaip matote, keičiama dalis čia vaflinės, taip sakant, pusė. Ir iš tiesų mes pamatėme šitą daiktą pirmiausia vienoje iš parduotuvių Sears, man atrodo, panašiai, o po to pamatėme viename outlete, atsiprašau, viename outlete ir kainavo gal 3 kart pigiau, tai mano vyras nusprendė man padovanoti šį nuostabų daiktą. Kita gimtadienio dovana irgi iš ankstinė buvo mano vyro dovana, kai mes nuvykome į Cancūną, jo darbo reikalais, o aš ten porą dienų pailsėjau, galima sakyti, ir irgi į tokią outleto parduotuvę buvom užsukę. Jis man padovanojo La Vie Belle kvepalus, kurie buvo kaip ir pakete, ten buvo paketėlyje maskuoklis iš Lancome, šitie kvepalai irgi yra iš Lancome, ir man padovanojo dar tokius mažutį, nežinau kaip pavadinti, mažučius tokius kvepalus, lygiai tos pačius, taip sakant, mažutį tą indelį, pakuotę, ir dar kažkas buvo dovanų, bet jau dabar nebeprisimenu, tai man jie labai labai patinka. Jeigu nesate mačiusios buteliuko, tai buteliukas yra štai toks, tikrai labai nuostabus, tai yra labai didelis kiekis kvepalų ir jų reikia tikrai labai mažai, kad ilgai kvepėtum, taip sakant, tai labai patenkinta šiais kvepaliukais. Taip pat iš ankstinė mano vyro dovana buvo apyrankė iš Swarovski. Aš jau seniai norėjau, tai nebuvo būtinybė, bet aš norėjau apyrankės, būtent tos apyrankės tokios. Irgi tam pačiam outlete, kur pirkom tą vaflinę, ne tą pačią dieną, ten už kelių savaičių buvo, taip sakant, bet tam pačiam outlete. Užsukom į Swarovski parduotuvę, taip sakant, ir pamatėm šitą apyrankę, kurią vėliau matėm irgi kitoje parduotuvėje, normalioje parduotuvėje, taip sakant, ir kainavo gal 2 ar 3 tiek. Tai tikrai, nesakau, kad pigiai išėjo kainavo mums, bet kainuoja daug brangiau. Turime šitą apyrankę, nes štai taip užsivinioja, taip sakant. Pasirinkau šitą tamsiai mėlyną, visų pirma, man patinka mėlyna, šiaip idėja buvo nusipirkti baltą, nes balta mano dėmesį labai traukė, sakykime, bet pardavėjai ir mano vyras man pasakė, kad man labiau tinka prie mano odos spalvos, labiau matosi, išryškėja, taip sakant, mėlyna apyrankė, ir kadangi mėlyna man tikrai labai patinka, tai aš neprieštaravau ir pasirinkau mėlyną spalvą. Dar viena gimtadienio dovana iš mano vyro, tai yra šitas meksikiečių dainininkės Talijos naujasis diskas, kuris vadinasi Latina. Man labai patiko, kaip jinai dainuoja, negaliu
negaliu pasakyti, kad visos dainos patinka, taip sakant, bet nežinau, jinai man patinka kaip asmenybė, taip sakant, aš ją seku Instagrame, Facebook'e ir jau nuo senovės, jeigu taip galima pasakyti, nuo pirmųjų serialų su jie, kuriuos pamačiau Lietuvoje kažkada prieš 20 metų, sakykime, esu jos gerbėjai, jeigu galima pasakyti taip, nesu iš tų gerbėjų ten pakvaišusių, taip sakant, bet man patinka jos dainos, patinka jos balsas, man jis priimtinas, taip sakant, tai gavau dovanų dar ir šį diskelį. Kitą gimtadienio dovaną gavau iš draugų dar kovo mėnesį, kurie buvo atvykę čia mūsų aplankyti ir šiaip pakeliauti, taip sakant. Tai jinai yra lietuvės, ispanas, gyvena Madride ir mano draugė man atvežė dovanų gimtadienio, nes sakė, nėra prasmės tau siūsti po to tą dovaną, jeigu aš čia dabar. Tai čia iš firmos, turbūt firma tokia vadinas, čia krenta jau man viskas, Time Road. Ir čia turėtų būti kaspinėlis, bet jis atsirišo, vėliau surišiu. Ir ji man padovanojo auskarus. Parodysiu jums vieną, kad būtų geriau matyti, taip sakant. Labai gražus auskarai, tikrai nežinau, ar jie sidabriniai ar ne. Spėju, kad ne, bet jie labai gražus. Man nesukelia jokios alerginės reakcijos ar panašiai, nes kartais man taip būna su auskarais. Tai tikrai labai graži dovanėlė. Šitame kanale neatsimenu, ar esate juos jau matę, mano ausise aš turiu menį, bet tikrai man labai patinka. Kiti draugai, su kuriais švenčiau, taip sakant, gimtadienį, irgi man padovanojo dovaną, štai šiame maiše iš parduotuvės Sanborns. Ir tikrai nesitikėjau tokios dovanos gimtadienį, nes man tai atrodo per didelės išlaidos, bet gavau štai šią Chloe firmos rankinę, kuri tikrai, manau, nėra pigi. Kaip matote, čia toks yra tinklelis, tikiuosi matote. Tikrai faina rankinė, jinai man tikrai bus labai naudinga rudenį žiemą ateinantį, taip sakant. Tikrai, mane nustebino, likau, kaip sakant, amo netekusi po tokios dovanos. Na ir kalbant apie dovanas, paskutinė mano vyro dovana, kurią jis man įteikė tikrai porą dienų prieš mano gimtadienį. Ir tos dovanos, ne dovanos, bet to daikto aš jo ne tai kad prašiau, bet ją minėjau jau kokius metus, kad norėčiau. Tai turiu omeny rankinę skirtą vasarai, pavasariui, nes rankinės, kurias turiu, neturiu 50 rankinių, bet turiu keletą rankinių. Jos yra, sakykime, rusvos, pilkšvos, juodos, tai nelabai pavasariškos čia mano nuomonė, nelabai pavasariui tinkamos. Ir jau prieš kurį laiką žiūrinėjau, bet vis neįsirinkdavau. Ir tą dieną, kai mes važiavome į vieną prekybos centrą tiesiog pabimbinėti, pamačiau šitą ir man jinai tikrai patiko, vadinasi G by Guess, spėju čia tokia kaip ir linija iš Guess firmos. Man atrodė, aš taip jau maniau, kad Guess firma turėtų būti labai brangi, kaip ir kokia Michael Kors, pavyzdžiui, ar ne? Nesakau, kad pigi rankinė, neatsimenu tiksliai jos kainos, bet daugmaž jums parašysiu ant ekrano, kiek kainavo. Tai Michael Kors kainuoja bent jau 5 kartus daugiau, taip sakant, bet šita rankinė yra, čia yra galimybė pirkti daiktus įsimokėtinai, sakykime, tai jinai bus išsimokėtinai ir man taip jinai patiko, šita tai tikrai kvepia pavasariu, vasarą, net mano mama tą patį pasakė ir turi štai tokią pakabutį su raide G ir štai dar vieną tokiu spinelę, taip sakant, ar ne, man tikrai labai patinka ir aš tiesiog įsimylėjusi šią rankinę. Tai tiek čia tų mano gimtadienio dovanų, tikiuosi jums buvo smalsu, įdomu pasižiūrėti. Beje, jums tiksliai nežinau, šitame kanale įkelsiu po ar prieš tą video, manau, kad po. Po šito turiu menį, dar pamatysite vieną video, nežinau kaip užvadinsiu, paketas ar panašiai iš Škotijos, kur pamatysite keletą daiktų, kuriuos man atvežė mano draugai lietuviai ir meksikietis, kurie gyvena Škotijoje. Tai ten irgi pamatysite vieną dovanėlę, kurią man įteikė mano draugė. Tai, sakykime, dar viena mano gimtadienio dovana, bet jos neminiu čia ir neminėjau ankstesniame pirkinių video. Tiesiog nutariau kaip ir atsidėkodama nufilmuoti atskirą video. Tai va, tai žodžiu, tikiuosi jums buvo tikrai įdomu, smalsu, pakomentuokite, dar kartelį prašau parašykite, jeigu jūsų gimtadienis taip pat buvo gegužės mėnesį ir kad aš jums, nežinau, jūs pasveikinčiau, kad ir keliom savaitėm vėliau, bet kad pasveikinčiau, kaip sakant, geriau vėliau negu niekada. O dabar jums siunčiu daug buškių, rūpinkite savimi, nepamirškite pasidalinti šiuo video, pasižiūrėti ankstesnių įrašų ir mes pasimatysime kitą kartą.